Kovėmės iš visų jėgų, kiek galėjom, kiek turėjom jėgų, tiek kovėmės, bet didelis skaičius klaidų mums neleido ir neleido priartėti prie Juventus komandas ir neatsirado individualiai stipraus lyderio, kuris gale turėtų pasimti ant savęs rungtynės ir ištraukti komandą. Nors komanda nekartą buvo įgyjusi ir dviženklį pranašumą, tačiau vis neleisdavot jiem nulaužtas rungtynės, vis sugrįždavot, kol galiausiai kėlėmės tą dramą pačioje rungtynių pabaigoje, kas vis dėlto leido jūsų komandai išlikti rungtynėse, net ir atrodo tokius sunkių momentų? Ne, didelė pagarba mano žaidėjom, ir kurie tikrai iki paskutinių jėgų kovėsi ir stengiasi išlaikyti tą atstumą kuo mažesnį su Juventus komanda. Nes kau didelė pagarba mano žaidėjams. Difficult game. I know that it's going to be difficult game, but you know, I think that on the floor we didn't understand how difficult it would be. We mentioned motivation of the home team that they got to really step up to the end, try to play the best game as possible. And lack of focus in both sides of the court. Too many decision making was in the trouble, missing the layups, in defensive also, reading. So I was a not good game for us, but on the end of the day you need to sometimes win also these games when you're not good. Komentaras apie rungtynės būtų, treneris akcentavo, kad labai sunkios rungtynės, abiejose pusėse tiek puolime, tiek gynyboje, trūkumas dėmesio, tai sprendimai gynyboje, tiek puolime, tai tiesiog žaidėjai nesuprato, kad dėmesys turi būti maksimalus šiuose rungtynėse. You had a lead after the first half. What happened in the third quarter? I said in the first in first comment of the game I explained everything. So lack of focus on both sides of the court, and you know, you give the feeling of the opponent that they can turn the game, and they did it. So this is exactly what I said in the first comment. Klausimas buvo apie neblogą pirmą pusę, bet kas nutiko trečiam kėliny, tai tiesiog, kaip ir minėjote, treneris dėmesio trūkumas, komanda Pasvalio neblogai žaidė, tai tiesiog jie peržiūrėjo rungtynes. TG Stars played his best game in offense this season. How in general you rate TG Stars and do you happy about him, his performance in general? I don't know why all the time we talk about TG Stars, you know. I have feeling that this is the only guy in our team, you know. I think that the other guys also play their games, good games and so on and so on. I don't see his game only by the numbers. Of course, I didn't finish. Of course that now, maybe today I didn't check even how much they score, because it's, for me the most important is what was the team score on the end of the game. But in general, there are a lot of things that he needs to really improve in order that we can talk about his performance. Klausimas buvo apie geriausią sezono rungtynę Starksą, tai treneris minėjo, kodėl apie visi tik šneka, jis mato ne tik statistikos skaičiukose, jam reikia daug dalykų, kur patobulėti, tai to treneris dar ir tik iki sezono pabaigos.